Jam po to jau į kampą, čia Speedy Smithas nesiryžta atakuoti, bet Arnas Butkevičius. Prieš Vaidą Karniauską, Karniauskas žinoma pirmos pozicijos žaidėjas, bet jis gali pasidengti. Jau net nebegrįžta į polimą, reikia keisti Julių Juciką. Ir Benas Griciūnas metikas. Morisas Sendūras ir vėl jo metimas mėgsta tokius metimus. Morisas Sendūras labai staigus ir žaisti. Geras perdavimas į priekį ir Martynas Mažeika du taškai su pražanga. Ir greitas atakos, taip pat Neptūno komandos labai pavojingos, vėl ne pirmą kartą. Smithas 3 sekundės, Arnas Butkevičius vėl laisvas, vėluoja vėl Žemonis ir susirena pataikos. Prarastas Vaidas Kariniauskas vėluoja prie jo prišokti Janavičius ir Kariniauskas pataiko iš toli. Sudėtingus iš vidutinio nuotolio Gytis Radzevičius, baigia ataką. Dažniausiai metė dvitaškius, o čia Morisas Sendūras. Janavičius provokuojamas mesti iš toli, o čia krauna kamuolį Julius Jucikas. Šis nepataiko, Morisas Sendūras. Prie trijų taškų zonos, Pick and Pop mūsų žaidėjas, tai ne to žaidėjas, kuris dažnai. Smithas bando aštrinti atakas, nežaidė tik ketverias rungtynes, atrodo, kad jau buvo įsibėgėjęs, o čia Smithas. Galimybė žaisti ir nacionalinėje krepšinio lygoje, ne tik bet ir Lietuvos krepšinio lygoje. Metimas iš toli. Jau nebeaktyvi, taigi šiuose rungtynėse, kuris pristato antėje bet ir Lietuvos krepšinio lygoje, iškovoja pergalę Vilniaus rytas 97-74. Laimi dar vieną mačą, tai yra 10 iš 11, kalbant apie Neptūną, šiek tiek kovoja 7 nesėkmę. Analogiška statistika turi ir Kėdainių Nevėžis OptiBet.